Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas. Vakaro pasakaitė. Baltas mano takas per laukus, žvaigždės mirga, žvaigždės sako, bus jauku, jei advento skleis ramybę šiluma, jei malda paglostys sielą kaip mama, jeigu geros draugo rankos šildys mus, jeigu gėrio sėklą nešim į namus, jei atjausim kitos skausmą gerumu, jei advento laiką leisim laukimu, kad užgimtų kūdikėlį širdyje, kaip gerumo kibirkštėlė danguje. Vakaro pasakaitė. Sveiki bičiuliai, čia aš teta Rasa. Kaip laukiau šio vakaro, kad galėčiau pasveikinti jūs su prasidėjusia žiema. Ir ne tik prasidėjusi žiema, bet ir prasidėjusiu adventu. Taigi turime tokią dvigubą progą šiandieną smagiai pasišnekėti, pasiplepėti, pašvęsti ir pasiklausyti pasakų. Na, o žinomagi, advento pradžia ir prasidėjęs gruodis, taigi sako mums apie tai, kad artėja pati gražiausia ir laukiamiausia metų šventė – šventos Kalėdos. Iki Kalėdų vaikai liko visai nedaug. Dar trupučiuką lukterkime, būkime kantrus ir ateis ta graži šventė.
Na, o šis advento laikotarpis tai yra toks ramaus buvimo laikotarpis, laukimo laikotarpis, nes ne tik Kalėdos ateina ir Saulės sugrįžtuvės. Kartu su Kalėdomis pradės ilgėti diena. Taigi sugrįž šviesa, Saulė ir tai yra, vaikai, toks metų ratas. Nuo Kalėdų dienos ilgėja, nuo rasų trumpėja. Taigi, mylėjai, kad mūsų pirmoji adventinė laida būtų smagesnė ir kad būtų ne taip ilgu laukti Kalėdų, klausykimės pasakų. Vakaro pasakaitė. Ar džiaugiatės, vaikai, kad atėjo žiema? Ir tikrai, ji pasibeldė į duris, atrodė kaip pavargusi Elgeta, kadais baltų nėrinių sijonai įmūrė, įmirkę, rankose kailinė mova, bet tokie į juodus, lygas būtų jie priskretusias keptuvės šveitės. Prašom, ponia, į vidų, sėskit, arbatos išgersit, vadino viešne vidun močiutė Leokadija. Mano elniai išsigando pridygusių dangoraižių, teisinosi viešne. Tai jau šventa tiesa, dangoraižiai dygsta sparčiai, pritarė močiutė ir ėmėsi darbo. Vėlėjo viešnios sijonus ir kailinius iššukavo, o pupytė nešė ir nešė į stalą valgius. Sriubos dubenį, vištos kulšį, kiaulės sausį, pyrago riekę, pieno ąsotį ir apelsinų, kažkodėl kvepiančių kalėdom. Viešnia viską suvalgė, o apelsiną ėmė mėtyti aukštyn kaip kamuolį. Kvepia kalėdom,
prisipažino ir viešnia. Ar lauki žiemos? Paklausė Pupytės. Laukiu, atsakė Pupytė. Sniego pasiilgom. Ir sniego mūšių, tik bijau, nesulauksim. Žiema pasiklydo. Buvo pasiklydus, bet kad ir sunkiai kelią atrado, atsiliepė viešnia ir nuėjo miegoti. Pupytė paklojo jai svetainiai prie židinio, o iš ryto viešnios tai niekur nebuvo, užtat svetainiai stovėjo eglutė. Kalėdom kvepiantys mandarinai, saldainiai kadaravo ant šakų. Viešnios tai niekur nebuvo. Tai lauke užaugo puriausios sniego pusnynai. Viešnios tai niekur nebuvo, tik prie vartelių stovėjo elnių kinkinys. Karalienė Žiema sėdėjo deimantinėse rogėse. Viešnios tai niekur. Nagi, Pupytė pasitrynė dešinę akį, paskui kairę, paskui abi sykiu. Dabar tai jau tikrai savo akimis patikėti negalėjo. Jis įžnybo į dešinę šlaunį, paskui į kairę. Nei miegojo, nei sapnavo. Et būna, kad karalienė Žiema pabeldžia į duris, kaip pavargusi Elgeta. Būna. Pas mažus linksmolius vaikučius. Nemelavo man teta, proga pasitaikys gan reta. Gal mane šiandien pradžiugins, o la la, vėl nauja dainelė. Veidrodėlį aš turiu ir jinai jį žiūriu, kad tada pindama tai džiaugiasi mama. Šoksi tu ir kartu suksimės visi ratu. Ranką keliam, palinguokim taip, gerai. Oi, kokie linksmi šiandien vaikai. Nusišypsom, nusijuokiam, ha, ha, ha. Ir vėl skamba mūsų daina. Vieną kartą jam tariau, veidrodėli eik šarčiau. Dabar aš ne viena, šalia manęs Ieva. Nemelavo man mama, kad šiandien aš būsiu ne viena, kad šiandien aš eisiu į svečius pas mažus linksmolius vaikučius. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vakaro pasakaitė. Ar jau parašėte laiškus Kalėdų seneliui, vaikai? Jau? Net ir išsiuntėte? O kažkas dar ne? Na, laiko dar šiek tiek turime iki Kalėdų. Dar geras 3 savaitės.
Rašykite, siųskite vaikai, nes sapnų pakrašty prasideda kelias. Juos skuba čionai Kalėdų senelis. Laiškas svajonių nupieštas seniai, senelio belaukiant ilgi vakarai. Taip, kalendoriaus nesuprantu. Mamytė ramina, ateis pamažu. Laiškutį padėjau ant šaldytuvo. Rytą ankstyvą jo nebebuvo. Tikriausiai paėmė mažas nykštukas, pilkas kiškelis ar baltas meškiukas. Pereitais metais kačiuko prašiau, bet kažkodėl barbę gavau. Nebežinau, gal negavo laiškiuko, ar neturėjo tikro rainiuko. Lėlytė daili, galiu ją myluoti, bet ji nešilta, nemoka murkuoti. Štai kas neaišku vis dar truputį. Kaip telpa dovanos rakto skylutėj? Paklausiu tėvelio, ką čia daryti, gal reiktų kaminą kokį statyti? Mamytė pasakė, kad daugiabutį kamino jokio negali būti. Senelis pavirs sidabrinė migla, tik mirkteli kartą ir štai jis jau čia. Ir mamytė pačiumpa į glėbį mane. Sako, norėtų vėl būti maža. Nesuprantu, kodėl jie to nori. Mano tėveliai eina kur nori ir dovanas gali sau dovanoti. Sugrįžti namus ar išvažiuoti. Tiek to, manau sau, svarbu neužmigti. Miegus nugalėjus senelį sutikti. Aš jo paprašysiu prie eglės pabūti, pasikalbėti, pažaisti truputį. Plaukus žilus gražiai sušukuosiu ir kaspinėliais barzdą papuošiu. Gal net vaišinsiu ledų arbata, juk jam nebaisi jokia angina, tegul pasiilsi prie eglės jisai. Visus aplankyti tikrai ne juokai. O dovanos man netaip jau svarbu, kalėdinę naktį reikia draugų. Geltona spalvytė šviečia kaip saulytė, savo spindulėliais glosto man nosytę. Gelsvas, gelsvas spindulėlis aplink saulę šviečia, o geltona kamuolėlį mano rankytė liečia. Geltona, geltona, geltona spalvytė. Geltona spalvytė žaidžia kaip saulytė, savo spindulėliais glosto man ausytę. Gelsvas, gelsvas spindulėlis aplink saulę šviečia, o geltona kamuolėlį mano rankytė liečia. Geltona, geltona, geltona spalvytė. Geltona spalvytė, meilė kaip saulytė, savo spindulėliais glosto man kaktytę. Gelsvas, gelsvas spindulėlis aplink saulę šviečia, o geltona kamuolėlį mano rankytė liečia. Geltona, geltona, geltona spalvytė. Vakaro pasakaitė. Štai ką pamačiau vaikai šiandien ryte. Susitiko du paukščiukai ir kalbasi. Kur paukščiuk taip skubinės? Į paštą. O ko? Noriu visiems žmonių vaikams laiškus išsiuntinėti. Kągi jiems rašysi? Žiema artinasi. Visus kelius ir laukus sniegas pridengs. Mums paukščiukams sunku bus maisto rasti, turėsim badą kęsti. Taigi noriu parašyti visiems vaikams, kad trupinėlių rinktų ir mums paukščiukams barstytų. Vaikams tai nebus sunku, o mes, maži paukšteliai, ir trupinėliais pasisotiname.
atsibundu ryte iš miego, prie telefono kuo greičiausiai bėgu. Alio, ar tu jau atsikėlei? Ar išvirei arbatą savo lėlei? Kai namuose mes esam vienos, kai baigės pamokos ar laisvos dienos, mes būnam manekenėmis šokėjom, tavo žvaigždėm ar platelių kirpėjom. Kartais mes pykstamės dėl niekų ir susitaikyti būna sunku, bet negalim viena be kitos, juk mes geriausios draugės ir būsim visados. Kartais jūs pykstatės dėl niekų ir susitaikyti būna sunku, bet negalit viena be kitos, juk jūs geriausios draugės ir būsit visados. Waparapaparam, waparapaparam, waparapapa, waparapapa, waparapaparam. Kai tik atsibundu ryte iš miego, prie telefono kuo greičiausiai bėgu. Alio, ar šiandien susitiksim? Gal namuose vėl vienos pasiliksim? Mes keičiamės sijonais ir suknytėm, pridarom rūpesčių melom mamytėm. Kai jų aukštakulnius pasimatuojam, nugriūnam ir linksmai kvatojam. Kartais mes pykstamės dėl niekų ir susitaikyti būna sunku, bet negalim viena be kitos, juk mes geriausios draugės ir būsim visados. Kartais jūs pykstatės dėl niekų ir susitaikyti būna sunku, bet negalit viena be kitos, juk jūs geriausios draugės ir būsit visados. Taip! Waparapaparam, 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 waparapapa, waparapapa, waparapaparam, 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 waparapapa, waparapapa, waparapaparam. Taip! Vakaro pasakaitė. Ar laukiate vaikai kalėdų? Net nebejoju, jų laukia visi. Ir suaugusieji, ir vaikai, ir net mūsų augintiniai. Štai kad ir šį kartą. Artėjo kalėdos. Mama Nomeda išvyko koncertuoti į Afriką. Tėtis Florijonas iškeliavo drauge. Luką paliko kalėdų laukti. Laukė Lukas dieną, laukė antrą. Neramu jam, kažką pamiršo. Gal letenų nenusiplovė? Pliumpu, pliumpu vonion, ne tik letinas prausė, visas išsimuilino, galvą išsitrinko, uodegą, pilvą nusišveitė. Vis vien neramu. Gal nepavalgė? Gal alkanas? Paklausė pilvelio. Ne, sako tasai, valgė ryte košę su sviestu, pienu užsigėrei, sotus esi. Vis vien neramu. Gal dulkių nenuvalė? Pasiėmė Lukas kepetaitę, palangės nuvalė ir net televizorių, vis vien neramu. Gal kambario neišvėdino? Atvėrė Lukas langą, kadgi ims snaigės į kambarį skristi, pausius šnervės kutenti. Eglutės, kalėdinės eglutės Lukas neturi. Miške, žino, eglučių kirsti nevalia, girininkas neleidžia. Pakėlė Lukas akis į dangų, o ten
Snaigės, žvaigždės spiečiais aukštyn, žemyn šmirinėja. Kiekviena žvaigždelė, mąsto Lukas, tikriausiai puošia eglės viršūnę. Kiek viršūnių, tiek ir eglių. Kad tai parsinešus iš dangaus kalėdų eglaitę. Ilgai 2 vakarus Lukas pynė kopėčias, o kai nupynė, užlipo ant stogo su antenų mišku. Kad švystelės kopėčias aukštyn, kapt, mėnulio ragas antrąjį kopėčių galą ir laiko. Lukas opa, o lele, cimbur vimbur ir įkopė dangun. O ten eglaičių, gal koks 1001, o gal 1030, ir visos auga išsyk su žaislais, obuoliais ir saldainiais. Bet gal ir dangų eglučių kirsti nevalia? Ėmė Lukas garsiai šaukti: Hei, ar čia yra kas nors? Aš krokodiliukas Lukas, eglutę kirsti noriu. Tuoj ateina sparnuotas, garbanotas angeliukas. Labas, Lukai, sako, dangaus eglių kirsti nevalia, reikia jas kalbinti. Kuri užkalbinta nesijuoks, ta tavo. O kaip kalbinti? Ėmė Lukas eglaitėms eilėraščius deklamuoti. Tupi kamine genys, paukštis 1, snapai 3. Ki, susijuokė eglaitė, raudonais kaspinais dabinta. Trypia varna pas duris, galgi kas atidarys? Duos sausainį ar saldainį, gal javainį, gal dešrainį? Ho, kimiai sukikeno eglaitė su riešutų karoliais. Lukas jau ko neverkė. Kogi tos eglaitės juokiasi? Jos ne tavo, pati atsiliepė laiba eglaitė, žvangindama saldaininės lazdeles. Aš tavo. Eik namo, Lukai, saldžiai išsimiegok, aš pati ateisiu. Nusileido Lukas kopėčiomis, atsigulė į lovelę, kaip buvo liepta, o ryte, taigi nusiraškino savo kalėdinės eglutės saldainį, bet nevalgė iš karto. Pasidėjo prie kakavos puodelio, pirma košė, paskui jau saldainis. I like Zeppelinas. Šokinė ant pūkinių delnų.
Vakaro pasakaitė. Tvarkingame laukymės avilyje gyveno pavyzdinga bičių šeimyna. Tik viena bitutė Zim buvo nenuorama, taigi ir žiemos sapnus sapnavo į neramius. Kartą susapnavo žaliaskarę eglę spindinčiais pūkais pasipuošusią. Nubudo, žvilgt pro avilio plyšį, ogi visa žemė tai sapnų pūkais nubarstyta. Atkabino bitutė Zim avilio dureles ir išskrido tiesiai į sapną. Skrenda bitutė Zim, su snaigimis lenktyniauja, tik kad tas šaltis sparnelius stingdo, kojeles kandžioja. Kvėptelėjo ją dar syk ledinis barzdočius ir ėmė bitutė kristi. Bekrisdama užmigo. Nubudo bitutė Zim šiltoje šunelio rbudoje, po minkštutėlė gauruota ausim. Taip jiedu ir susidraugavo, nenuorama bitutė ir išdykėlis šunelis. Krito, prikrito, žemės snieguolių, ežio mažyliai, miega tarp brolių, kruta nosytės, mąstosi akys, žemei pavasaris, šarka pasakė. Juokėsi šarka, melas pavyko, ežio šeimyna skoloj baravyką. Juokėsi šarka, melas pavyko, ežio šeimyna skoloj baravyką. Budo, nubudo, ežio šeimyna, mato už lango, pūkso sniegynai, šarka melagė ant ežio supyko, kad pagailėjo jai baravyko. Juokėsi šarka, melas pavyko, ežio šeimyna skoloj baravyką. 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 Vakaro pasakaitė. Ar mandagumas išgelbės pasaulį? Pasiklausykime vaikai pasakos ir sužinosime. Snigo. Taip drėbė, kad per 3 žingsnius nieko negalėjai žiūrėti. Pupytė pasėmė roges, pažadėjo močiutei, kad važinės nuo artimiausios kalvos ir išėjo. Bet už 3 žingsnių nieko negalėjai žiūrėti, taigi pupytė praėjo artimiausią kalvą ir dar 10 kalvelių. Aplink sukiojosi linksmos snaigės, jos dūzgė kaip baltų bičių spiečius, buvo linksma ir truputį baugu. Ūmai pro snaigių užtvarą pupytė pamatė 2 geltonas akis, jos artėjo lyg 2 šaltos liepsnelės, labai šaltos. Na, bet kuri kita mergaitė būtų pasipuščiusi padus ir šaukdamasi mamos, močiutės, tėčio bei visų tetų būtų lėkus. Tiesą sakant, pupytė nelabai ir žinojo, į kurią pusę lėkti, tai stovėjo ir laukė. Beje, prisiminė, kad mandagumas išgelbės pasaulį. Taip visada sako močiutė Leokadija. Na, kaip ten su visu pasauliu, pupytė nežino.
Šį sykį jai teks įsitikinti, ar mandagumas išgelbės ją pačią. Kai geltonos akys priartėjo per 2 žingsnius, Pupytė pamatė įžuloką snukį ir gauruotą keterą. Ar tik nebus tai vilkas? Pupytė labai mandagiai tūptelėjo ir pasisveikino. Labą dieną, ponia Vilke. Ir jos balsas niekiek nesudrebėjo. Garbės žodis. Jei tik ji būtų mandagi, jei tik bus labai mandagi, vilkas neatsakė nieko. Ar nenorėtumėte pasivažinėti rogutėmis? Iš pradžių jūs mane temsit, ponia Vilke, paskui aš jūs. Vilkas linktelėjo, apžiojo rogelių virvę ir Pupytei beliko sėstis į roges. Na, širdelė tai drebėjo. Galbūt jis ir neės manęs, gal nuveš savo vilkiukams, pamanė, bet prisiekė savo būti mandagi iki galo. Vilkas tempė roges taip, kad snaigės jau nebetyliai dūzgė, o švilpė ir kaukė lėkdamos pro šalą. Išdykėlės voverės apmėtė jos gniūžtėm, o šarkos kažką isteriškai klykavo visam miškui. Iš tiesų buvo labai smagu. Dar niekad Pupytė nebuvo skriejusi rogėmis tokiu greičiu. Ponas Vilkas išties atvežė Pupytę į savo irštvą. Laukymėje kūlio vartėsi 6 vilkiūkščiai. Į juos meiliai žiūrėjo gražuolė balta vilkė. Ponia, gražesnės vilkės nesu mačiusi. Išlipusi iš rogelių, Pupytė nusilenkė vilkiai. Paskui Pupytė su vilkiūkščiais ritosi kūlio, o ponas Vilkas ir ponia Vilkė jo žiūrėjo. Ar meiliai? Balažin, kaži kaip keistai abudu žiūrėjo. Visgi, kai Pupytė nuglostė visiems vilkiukams kailiukus, o šie ėmė laižyti jai skruostus ir rankas, plėšriuose tėvų akyse šmėstelėjo šiltos ugnelės. Dabar kviečiu visą gražią jūsų šeimyną pas save į svečius, vėl mandagiai tūptelėjo Pupytė. Tai skriejo rogelės pono ir ponios vilkų tempiamas, 6 vilkiūkščiai lėkė iš šonų, šarkos klykė, voverės iš nuostabos krito iš medžių, močiutė privirė 2 katilus gardžiausios sriubos, 3 katilus troškinio. Vilkai ėdė paniurgzdami, rodės tuoj pasakys ačiū. Visa šeimyna vilkus išlydėjo, tėtis spaudė ponui vilkui leteną, lenkėsi baltai vilkiai, mama glėbesčiavosi su vilkiukais, o močiutė Leokadija ašarą braukė. Kaimynai tai nieko nematė, sakaugi, taip drėbė, kad per 3 žingsnius nieko negalėjai įžiūrėti. Tikri stebuklai, vaikai, vyksta, tiesa, nieko keisto, juk artėja Kalėdos. O žinote, kaip galima pagreitinti Kalėdų laukimą? Ogi, eiti kuo anksčiau miegoti. Kuo ilgiau miegosime, tuo greičiau ateis Kalėdos. Tad labanakt. Jau rasos
tavo tėtis, mūsų tėtis. Mik brolelį numylėtas, numylėtas. Mik brolelį numylėtas, numylėtas. Dovanų parneš motutė, mums motutė. Mik brolelį, mik mažutė, mik mažutė. Mik brolelį, mik mažutė, mik mažutė. Neša tau naktis sapnelį, tau sapnelį. Mik užmik, brangus brolelį, mik brolelį. Mik užmik, brangus brolelį, mik brolelį. Rytą vėl tave myluosiu, pamyluosiu. Ir saldainį dovanosiu, dovanosiu. Ir saldainį dovanosiu, dovanosiu. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.